Sveiki Kupiškėnų studijos laidos savaitė žiūrovai. Kupiškio viešoji biblioteka kviečia knygos mylėtojus į susitikimą su Andriumi Tapinu. Naujos knygos Maro diena autorius apie knygas, meilę ir gyvenimą. Pristatymo renginys vyks gegužės 12 dieną antradienį 17 val. Kupiškio rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje. Šioje laidoje matysite. Uždaroji akcinė bendrovė PONTEM pradėjo maitinti 13 Kupiškio miesto rajono mokyklų bei gimnazijų moksleivius. Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos darbuotojai organizavo konkursą Saugus kelyje. Pirmąją bibliotekų savaitės dieną Kupiškio viešosios bibliotekos darbuotojai lankytojus pasitiko lauke. Istorikas Arvydas Anušauskas Kupiškio viešojoje bibliotekoje pristatė naujausią savo knygą. Rajono krepšinio pirmenybių čempionais tapo Kupiškio sporto centro Dovalda pirmos komandos krepšininkai. Uždaroji akcinė bendrovė Nuodama, veikianti jungtinės veiklos pagrindų su uždarąja akcinė bendrovė Hidrum, įgyvendina projektą Kupiškio rajono Dominės dvaro tvenkinio išvalymas, pakrančių sutvarkymas ir pritaikymas gyventojų reikmėms. Šiuo metu dvaro tvenkinys yra išvalytas, atstatomas artimas natūraliam hidrologinis režimas. Tvenkinys įžuvintas augalėdėmis žuvų rūšėmis, baltaisiais ir plačiakakčiais amūrais, fitoplanktonui naikinti, sidabriniais karosais ir įleista plėšriųjų žuvų lydekų. Tvarkomos pakrantės. Tvenkinio ekologinė būklė bus pagerinta. Tvenkinys esantis Adominės dvaro sodyboje yra kultūros paveldo objektas. Dvaro sodyboje savivaldybės lėšomis rekonstruotas pėsčiųjų lieptas per tvenkinį. Baigiami rengti pėsčiųjų takai su suoliukais ir šiukšlių dėžėmis, privažiavimas į dvaro cokolinį aukštą, prie dvaro pastato automobilių stovėjimo aikštelė, smėlio paplūdimys su medine pavėsine netoli mokyklos. Tvenkinys ir sutvarkyta jo aplinka džiugins ne tik vietos gyventojų akį, bet ir maloniai nuteiks atvykstančius svečius. Projektas turi būti užbaigtas iki šių metų birželio 30 dienos. Kupiškyje pradėtas taikyti centralizuotas ugdymo įstaigų maitinimo modelis. Maitinimo paslaugos ugdymo ir gydymo įstaigoms visoje šalyje teikianti uždaroji akcinė bendrovė PONTEM pradėjo maitinti 13 Kupiškio miesto rajono mokyklų bei gimnazijų moksleivius. Tokiu būdu pradėtas taikyti centralizuotas ugdymo įstaigų maitinimo modelis, pagal kurį savivaldybė perėmė rūpinimąsi ugdymo įstaigose esančių vaikų maitinimu ir patikėjo tai vykdyti įmonei PONTEM. Maitinimo teikimo sutartis tarp Kupiškio savivaldybės ir įmonės PONTEM pasirašyta balandžio 13 dieną, o maitinimo organizavimas vietos mokykloms pradėtas balandžio 27-ąją. Pristatyme Kupiškio Lauryno Staukaus Gucevičiaus gimnazijoje dalyvavo uždarosios akcinės bendrovės PONTEM generalinė direktorė Audronė Tencekolskienė ir šios įmonės darbuotojai. Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Pardauskas, kultūros ir švietimo skyriaus vedėjas Rimantas Jočius, rajono ugdymo įstaigų vadovai. Iš vienos pusės kalbu taip turėdamas tokius dvejopus jausmus, jeigu taip galima įsireikšti. Iš vienos pusės mūsų rajono ugdymo įstaigų, švietimo įstaigų gyvenime yra tam tikra naujovė, tam tikras pokytis, kuris galbūt buvo priimtas su tam tikru atsargumu. Ilgai buvo apie tai diskutuota rajono taryboje, tie sprendimai buvo atkelinėjami eilę metų. Na, bet galutinis sprendimas buvo priimtas, toks koks yra šiandien, ir jis pradėtas įgyvendinti. Aš tik norėčiau palinkėti savo, jums ir mūsų maitintojams dabar, mūsų vaikučių maitintojams, kad procesas, nežiūrint tų visų nesklandumų, kurie galbūt buvo pačioj pradžioj, vyktų sklandžiai, kad jūs įsilietumėt tikrai į mūsų mokyklų tą bendruomenę, kad netektų girdėti didelių nusiskundimų, mažų irgi aišku. Kad viskas vyktų darniai, sklandžiai, kad būtų patenkinti mokytojai, mokyklų vadovai, kad būtų patenkinti tėveliai, kad būtų patenkinti moksleiviai, kad jūsų darbas tiesiog galbūt taptų tokiu parodomuoju veiksniu kitiems mūsų rajono verslininkams ar kitų įstaigų atstovams, kad viskas yra įmanoma ir kad didysis verslas gali būti puikus socialinis partneris. Pasak uždarosios akcinės bendrovės PONTEM generalinės direktorės Audronės Tencekolskienės, centralizavus maitinimo teikimo paslaugas mieste bei rajone, įmonė prisiima visą atsakomybę už maitinimo paslaugos teikimą nuo iki. Mūsų įmonės veiklos ištakos tikrai yra, senai dirbame rinkoje nuo 46 metų, kur veikla išliko iki dabar ta pati. Tuomet buvo bazė Rūta, kuri buvo fondinė prekyba, tokia vadinama. Na ir teikia didmeninę priekybą, praktiškai maisto produktus vežė įvairiom įstaigom. 1992 metais įmonė buvo privatizuota, tapo uždarąją akcinę bendrovę. Na ir veikla išliko iki šiol, ta pati didmeninė priekyba maisto produktais, tai mes šiuo atveju turime visas maisto produktų grupes, duona ir mėsa, ir pienas, ir bakalė, ir daržovės, ir dirbame tiek su privačiais būtent mūsų pirkėjais, tiek su valstybėmis įvairiom institucijom. Taip pat kitai mūsų veiklos sritis, tai aišku maitinimo paslaugos. Na ir be mokinių maitinimo paslaugos, kurią mes teikiame ir jūsų rajone pradėjome teikti, tai aišku tas spektras irgi yra labai įvairus. Tai ligonių dietinis maitinimas, kur galėčiau paminėti tokius mūsų, kur paslaugą teikiame, tai ir Santariškių klinikos visas miestelis, ir Šiaulių apskrities ligoninė, ir eilė mažesnių įstaigų. Taip pat, aišku, maitiname ir didelių gamyklų darbuotojus, teikiame tą paslaugą. Taip pat mūsų klientas ne tik vaikščiojantį žemę, bet ir 10 000 kilometrų aukščioje skrendantis, tai teikiama orlaivių keleivių maitinimo paslaugą. Na ir aišku, jeigu yra kažkoks vakarėlis, šventė ar panašiai, tai irgi galime suorganizuoti. Bet jeigu grįžtant prie mokinių maitinimo, tai tikrai irgi patirtį turime jau ne vienerius metus ir dirbame eilėje rajonų, tai ką mes žiūrime, aišku, išskirtinį dėmesį skiriame kokybei. Tai šiuo atveju tikrai esame sudarę sutartis su praktiškai didžiausiais Lietuvos gamintojais, kur irgi, aišku, darome atranką, kad ta žaliava, kurią jie teikia, kad būtų saugi, kad būtų kokybiška, kad viskas būtų pateikta laiku. Taip pat, aišku, praktikuojame ir tokį variantą, kad mes dirbame ir su vietos verslininkais. Tai ir jūsų rajone mes irgi tikrai susitiksime su verslininkais, kurie galbūt su ūkininkais. Na ir tie, kas norės, tarkim, dirbti, bendradarbiauti, tai tikrai suteiksime galimybę. Tam, kad, tarkim, būtų tas bendradarbiavimas tiek verslo su mumis. Taip pat, aišku, čia bus vietoje žmogus, vadybininkas, padalinio vadovas, kuris, manau, su jumis labai artimai bendraus, išklausys kažkokius jūsų pageidavimus, lūkesčius, ir jeigu kažkokiu tai pasitaikytų einamųjų problemų ar pageidavimų, jisai juos operatyviai spręs. Taip pat, aišku, rengsime, įskirtinį dėmesį skiriame ir būtent tiems edukacijai. Tai, ten, kur jau dirbame tose rajonuose, tai rengiame tokius edukacinius projektus, pamokėlės, kur ten mūsų tiek dietistai, irgi, tiek kiti specialistai, tiesiog tokias ugdymo pamokėlės rengia, kur moko sveikai maitintis. Aiškina, ką galima valgyti, kas sveika, kas nesveika. Daugiau, aišku, galbūt ypatingai mažesniems vaikams, tai ir ten tų visokių pasakų personažų dėka, kad, jam būtų aišku ir suprantama, nes, aišku, galbūt labai ten tokių pamokymų nelabai kas nori ir klausyti. Bet čia tai, aišku, būtų prašymas, ir visų jūsų prisidėti, tarkim, prie tos ugdymo, prie tos sveikos mitybos įpročių formavimo, tam, kad visi kartu bendromis pastangomis, tarkim, pasiektume tą rezultatą. Kultūros ir švietimo skyriaus vedėjas Rimantas Jočius palinkėjo, kad toks švietimo įstaigų ir maitinimo paslaugas teikiančios įmonės bendradarbiavimas išliktų visam laikui. Kad jūs visada įsiklausytumėte vieni kitus, nes visgi mūsų tikslas tai yra bendras. Ne tik tai pamaitinti sveikai vaikus, bet tą vaiką lankantį mokyklą ir suteikti jam tos sveiko maitinimas įgūdžius, kad galbūt ir ypatingai turint galvoj mūsų tą socialinę padėtį Lietuvoje, kad tas vaikas čia išsineštų tas geras maitinimus ir tradicijas ir jis gal net kai kuriais atvejais ir savo šeimą pamokyti tą laikyti. Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Pardauskas ir uždarosios akcinės bendrovės PONTEM generalinė direktorė Audronė Tencekolskienė perkirpo simbolinę juostelę. Bendrovės rinkodaros ir komunikacijų skyriaus vadovas Tomas Vaišvila papasakojo, kokias akcijas be maitinimo paslaugos planuoja vykdyti rajono mokyklose artimiausioje ateityje. Visuose rajonuose dirbam aktyviai su mokyklom, tiek edukaciniais leidiniais, tiek edukaciniais renginiais, kaip šiuo atveju su nacionalinė laboratorija ir jos specialistais. Taigi, pirmasis toks projektas, kurio mes norime ir pasigirti, ir tuo pačiu toks pirmasis startas, kad mes esame ne tik verslas, bet einame į bendruomenę, norime su ją bendrauti, nes tik pažindamas bendruomenę gali ją suprasti. Paskaičiuota, kad centralizuotas maitinimas yra ekonominis pranašumas. Atrinkus įmonę viešųjų pirkimų konkurso būdu, į jos rankas perduoti ugdymo įstaigų maitinimą naudinga, kadangi bendra maitinimo paslaugų kaina tampa mažesnė, o sutaupytas lėšas miestas gali panaudoti kitoms reikmėms. Tuo tarpu ugdymo įstaigos gali daugiau laiko ir dėmesio skirti pagrindiniams veikloms – švietimui ir ugdymui. Be to, centralizuotai užsakant didelį kiekį produkcijos, tos pačios kokybės maistas nupirkamas pigiau, o maitinimą teikianti įmonė už tą pačią konkursinę kainą gali pasiūlyti geresnius valgiaraščius, platesnį produktų pasirinkimą. Centralizavus teikimą atkrenta eilė rūpesčių ir problemų savivaldybei, nes už paslaugos teikimą atsakingas tampa tiekėjas. Didžiausia problema tai buvo, ko gero, kadrų komplektavimas, nes darbuotojai, kai kurie nepareiškė noro dirbti toliau, kai kurie kėlė savo sąlygas, tačiau vis dėlto reikia pasakyti, kad prieš pradedant maitinimą UAB PONTEM vadovybė ir visi darbuotojai iš tikrųjų įdėjo daug pastangų, kad susitartų su jais ir manau, kad surado tiek su mokyklom, tiek su bendruomenėm bendrą kalbą ir pradėjo štai jau 2 dienos maitinti sėkmingai. Ir UAB PONTEM turi gaminti maistą ir maitinti visose valgyklose, įskyrus vienintelę Lukonių pradinės mokyklos moksleivius, kurie maistas bus nuvežamas iš Subačiaus gimnazijos. Kol kas problemų neiškylo. Iš tikrųjų, aš ir linkėčiau, kad jie ir toliau tai bendradarbiautų su mokyklom ir kad jie ne tik tai prisidėtų prie mūsų bendruomenių maitinimo, bet įsilietų į jas. Ne visi darbuotojai perėję, ne visi dirba pas mus, bet tie darbuotojai, kurie nesutiko tęsti darbo PONTEMUS organizacijose, jie nesutiko galbūt ne tiek dėl to, kad nenorėtų šioje organizacijoje dirbti, bet dėl tam tikrų kitų dalykų, žodžiu, dėl amžiaus dalykų, dėl sveikatos dalykų. Taigi, o šiaip kolektyvas susiformavo, pagrindinės darbuotojas yra tos pačios, dvi naujos ir tikimės, kad sėkmingai darbuosis taip, kaip darbavosi ir senoji komanda. Įmonė mums reikalavimų, kaip ir nekėlė. Iš esmės mes reikalavimus jiems kėlėme. Kas buvo sutartyje surašyta, jie tos dalykus įvykdė. Na ir pirmos 2 dienos, žodžiu, kažkokio nusivylimo tai tikrai nėra, o kaip bus toliau, kaip tikina ir atstovai įmonės ir visi lūkesčiai kitų mokyklų vadovai. Na, tikimės, kad žodžiu bus viskas gerai. Šiaip kol kas mūsų mokykloje vyko viskas puikiai. 2 darbuotojas perėjo dirbti PONTEMui, vyriausiai liko ir kol kas kokybę, kokią turėjome, tokią ir turime. Iš tikrųjų, tai pirmiausiai virėjų suderinimas, kad kokios virėjos lieka, nes tai tikrai buvo iš karto problema, jos buvo įsigandėti, bet kaip ir buvo įspręsta ta problema ir 2 virėjos liko. Buvo 3 ir 3 vietas buvo palikę, bet viena virėja tiesiog atsisakė ir išėjo, tai liko tik 2 virėjos ir viena priėmė pusę etato. Su tais darbuotojais buvo atsiskaityta, tie, kurie perėjo, buvo išmokėto 2 pilnai išmokos, tiem, kurie perėjo dirbti PONTEMą ir dar gavo už atostogas nepanaudotas. Ta, kuri moteris išėjo visiškai, jinai 2 mėnesius dirbs mokykloje ir gau 6 mėnesius už tiesiog darbo tiek, kiek jin buvo stažo atidirbus mokykloje. Apie Kupiškio rajono mokyklų valgyklų būklę ir pirmasias darbo dienas papasakojo uždarosios akcinės bendrovės PONTEM generalinė direktorė Audronė Tencekolskienė. Mes jau šiandieną dirbome antrąją dieną ir tikrai visas mokyklas apkeliavome ir ką norėčiau pasakyti, norėčiau tiesiog pasidžiaugti, kad būtent Kupiškio rajone ta mokyklų būklė yra tikrai nebloga ir tikrai geresnė negu kad statistinė Lietuvoje. Tai tiek žiūrint ir apie įrangą, ir gamybinės bazės, ir tikrai pagirtinai dėl sanitarinio higieninio stovio valgyklose. Tai tikrai situacija labai nebloga. Aišku, kad reikalingos investicijos, mes pasižiūrėjome. Pasidarėme tokį pirminį mini auditą, kur, aišku, pakeisime ir tam tikras krosnis konvekcinės keliose mokyklose, pastatysime, atnaujinsime inventorių, tikrai pasižiūrėsime, kur galbūt ir tokių einamų remontėlių reikia, inventorius, tokio trumpalaikio, lėkštelių, šakučių, įrankių ir panašiai. Bet tikrai situacija yra nebloga. Mes stengsimės dirbti ir stengsimės, kad vaikai valgytų mokyklose. Tai, aišku, tikrai stengsimės palaikyti platesnį asortimentą ir kad vaikas atėjęs į mokyklą turėdamas ir ten kažkiek tai centų ir ar kelis eurus ar eurą, jisai juos paliktų mokykloje. Taigi, žiūrėsime įvairų asortimentą, kad būtų tiek, kiek įmanoma ir pigesnių patiekalų, aišku, kokybiškų, sveikų ir kažkokiu tai natūralių patiekalų, kad kiekvienas galėtų rinktis. Maistas pasidarė biškį įvairesnis, biškį daugiau maistą. Šiaip ar skanestis tai nežinau, bet visai skanus. Maistas tai neįspūdingas, anksčiau tai buvo daug skaniau kažkaip. Va gerai, nes yra dabar didesnė maisto įvairovė iš esmės, to daugiau tai viskas lyg ir tas pats. Tai daug labiau miltinių, daugiau patiekalų, kas nelabai patenka, galėtų būti mažiau, bet tai čia atskirai kiekvieną asmeniškai neatsižvelgs naudos. O kaip kainos? Pabrango ir labai kažkaip gaila, anksčiau pavalgydavau drąsiai už kokį €50, dabar €30, o dabar tai minimum €2 turiu atsinešti, jeigu noriu normaliai, kaip sakant, du kartus pavalgyti kokios sriubytės vieną kartą, ar kitą kartą ten kieko šilčiau, normaliau užkas, tai reikia daugiau pinigų atsiminti. Šiuo metu PONTEM teikia maistą 58 šalies mokyklų auklėtiniams ir didžiųjų Lietuvos gydymo įstaigų pacientams. Nuo rugsėjo mėnesio uždaroja akcinė bendrovė PONTEM minėtose mokyklose taip pat vykdys ES remiamas pieno ir vaisių programas, pagal kurias vaikai skatinami vartoti kuo daugiau pieno produktų, vaisių ir daržovių. Kupiškio rajono policijos komisariato bendruomenės pareigūnė Gintarė Šližytė dalyvavo saugios kaiminystės judėjimo narės Šepetos miestelio bendruomenės susirinkime. Renginio metu aptarta 2014 metų veikla, pristatyti įgyvendinami šios grupės projektai ir uždaviniai idėjos. Gyventojai norėjo sužinoti apie 2014 metais Šepetoje padarytus nusikaltimus, bendruomenės pareigūnė pateikė policijoje registruotų pažeidimų statistiką. Jie gyrė bendruomenės narius už pažangą, kad jie neabejingi, kad pareigūnai sulaukia nemažai pranešimų apie pastebėtus įtartinus asmenis, automobilius, kelių eismo taisyklių pažeidėjus. Mažo miestelio gyventojams ši pareigūnė pateikė puikų pavyzdį – Šiaulių rajono Naisių bendruomenė. Ji pasidalijo įspūdžiais iš ten vykusio Lietuvos policijos ir bendruomenių atstovų suvažiavimo. Gintarė Šližytė teigia, kad sektinas pavyzdys Naisiuose organizuojami blaivūs renginiai. Tėvai, nevartodami alkoholinių gėrimų šventėse, ugdo teigiamas augančios kartos vertybės, kad po kelerių metų bendruomenė papildytų verslus neabejingas jaunimas, kurio teisingas požiūris į sveiką ir turiningą laisvalaikį, saugią aplinką, kurs geresnės visuomenės pamatą. Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos darbuotojai organizavo konkursą Saugus kelyje. Kupiškio rajono policijos komisariato viešosios policijos skyriaus kelių policijos grupės vyresnioji specialistė Žavinta Kudėnaitė ir bendruomenės pareigūnė Gintarė Šližytė dalyvavo saugios kaiminystės grupė priklausančios Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos organizuotame konkurse Saugus kelyje. Renginio tikslas – ugdyti kultūrą ir drausmę keliuose, pilietiškumą, atsakomybę ir pagarbą vienas kitam. Konkurso tikslus ir tvarką priminė mokyklos socialinė pedagogė Jovita Mačienė. Mes labai džiaugiamės, kad antrį metą iš eilės mūsų mokykla kartu su policija organizuoja konkursą Saugus kelyje ir dalyvių buvo užsirašusių 13, šį dieną dalyvauja 9, keli tai neatvyko, apsigalvoja kažkodėl, nebedalyvauja šiame konkurse. Labai džiaugiuosi jaunimu, kuris domisi šio konkurse, nori saugiai vairuoti, nori pasitikrinti savo žinias, nes mes visi labai esame nebejingi tom žūtim, kurios vyksta keliuose, dėl mūsų nesargaus elgesio tiek, sakykime, vairuotojų, tiek pačių pėsčiųjų, todėl pasitikrinti tas žinias, pažiūrėti, kaip mes atsargiai važiuojam, kai vertina mūsų policijos pareigūnai, yra labai smagu, kad yra ir mokytojos dalyvės, tos pačios dalyvės, kurios dalyvavo pernai, ir mokiniai. Turim tų pačių dalyvių, turim praeitų metų nugalėtoją Mantą, kuri šiais metais irgi nori dalyvauti ir pasitikrinti savo vairavimo įgūdžius, ir jaunimą, kuris ką tik yra išsilaikęs ir gavęs vairuotojo teises visiškai nesenai. Visus susirinkusius dalyvius sveikino ir linkėjo visada pasiekti kelionės tikslą direktorės pavaduotoja ugdymui Raimonda Domžienė. Taigi linkiu tikrai saugaus vairavimo ir ne tik šiandieninėme konkurse, bet ir visą laiką išvažiavusi kelią galvoti pirmiausia apie saugumą savo ir kitų. Labai noriu palinkėti sėkmės ir vertinimo komisijai, kad ji iš tikrųjų sąžiningai, objektyviai vertintų jūsų atliktas tiek teorinę, tiek praktinę užduotį. Taigi sėkmės visiems šiandieniniame konkurse. Jo antrus metus vykstantis renginys prasidėjo kelių eismo taisyklių teorijos testu, kurį parengė Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos darbų ir civilinės saugos inžinierius Virgilijus Kalinka. Išlaikiusieji savo praktinius įgūdžius vyko demonstruoti vairavimo mokyklos uždarosios akcinės bendrovės Semvita vairavimo aikštelėje. Praktinės vairavimo užduotis paruošė Kupiškio rajono policijos komisariato specialistai. Tiek mokytojai, tiek mokiniai dalyvavę konkurse demonstravo puikias teorinės žinias, tačiau praktinis vairavimas buvo sunkiai įveikiama užduotis. Dalyviai atliko figūrinio vairavimo manevrus, įsibėgėjimas ir sustojimas prie stop linijos, įvažiavimas atbulomis į kiemą, važiavimas priekiu ir atbulomis gyvatuku fiksuojant užduoties atlikimo laiką. Siekiant užkirsti kelią beprasmiam žūtims kelyje, Kupiškio technologijos ir verslo mokykla antrus metus iš eilės organizuoja konkursą Saugus kelyje. Konkursas susideda iš dviejų dalių, tai yra teorinės ir praktinės. Teorinėje dalyje norintys dalyvauti turėjo išspręsti kelių eismo taisyklių bilietus, o praktinėje užduotyje buvo uždaroje aikštelėje, kurioje vairuotojai parodė kaip moka saugiai vairuoti automobilį. Konkurse galėjo dalyvauti Kupiškio technologijos verslo mokyklos moksleiviai, taip pat dėstytojai. Teorijos užduoties skirtingai nei regitroje buvo 20 klausimų, ne 30, siekiant sutaupyti laiką, tačiau klausimai buvo šiek tiek sunkesni, kad vairuotojai galėtų orientuotis sudėtingesnėse situacijose. Praktinė užduotis vyko uždarosios akcinės bendrovės Semvita aikštelėje. Labai dėkojame jiems, kad leido ją pasinaudoti jau antrus metus iš eilės ir turėjo atlikti figūrinį vairavimą. Tai turėjo apvažiuoti gaireles pirmin ir atgal, turėjo įsibėgėti ir sustoti prie stop linijos, o taip pat atbulomis įvažiuoti į garažą. Lyginant su praeisiais metais vykusio konkurso rezultatais, džiugu pasidžiaugti, kad dalyvavo tos pačios dvi mokyklos dėstytojos, kurių rezultatai, kaip ir pernai metais, buvo labai geri ir manau, kad tai yra pavyzdys visiems moksleiviams, kad dėstytojos atsakingai vairuoja, jie taip elgtis turėtų taip pat. Rezultatai buvo panašus kaip ir pernai metais, dalyvių skaičius taip pat panašus buvo ir džiugu, kad tiek aikštelėje, tiek teorinės žinios vairuotojų yra labai geros. Ugdymo įstaigos siekiant užkirsti kelią daromiems pažeidimams, siekiant užtikrinti saugų eismą, rengia įvairius konkursus. Iki mokyklinio ugdymo įstaigos rengia konkursų šviesoforas, darželių konkursas nesenai vykęs yra Žiniukė ir Nežiniukas Saugios gatvės šalyje, o Kupiškio technologijos ir verslo mokykla jau vairuotojams konkursą rengia, kadangi tai moksleiviai, kurie jau dauguma turi vairuotojo pažymėjimus ir jiems yra konkursas Saugus kelyje. Manau, kad šitas konkursas labai daug prisideda prie teorinių žinių atnaujinimo vairuotojams, kurie jau yra anksčiau išlaikę vairuotojo pažymėjimus. Praktinė užduotis taip pat, nes kaip visi žinom, kad daug yra aikštelių, jos yra visą laiką pilnos automobilių ir tai manau, kad atnaujina visas žinias, kurias turėjo laikant vairuotojo pažymėjimą. O be to, žinoma, prisideda prie to, kad saugiai elgtis gatvėje, kelyje ir žinoti, kad jis ne vienas kelyje, yra ir pėsčių, ir kitų vairuotojų. Nugalėtojai buvo apdovanoti Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos ir rajono policijos komisariato įsteigtais prizais. Nugalėtojo taurėmis apdovanota mokytoja Diana Balužytė ir antro kurso apdailininko statybininko mokymo programos mokinys Paulius Gintautas. Atsakingiausios vairuotojos diplomas atiteko mokytojai Daliai Šeinauskieniai. Atsakingiausio vairuotojo pirmo kurso apdailininko statybininko mokymo programos mokiniui Andriui Valiukui. Piniginiais prizais paskatintas antro kurso prekybos įmonių vadybininko padėjėjo mokymo programos mokinys Vytautas Vadišovas, trečio kurso apdailininko statybininko mokymo programos mokinys Mantas Jasickis ir pirmo kurso technikos priežiūros verslo darbuotojo mokymo programos mokinys Paulius Miliškevičius. Kupiškio rajono savivaldybės viešosios bibliotekos ir jos padalinių darbuotojai lankėsi naujai pastatytoje Anykščių rajono savivaldybės Liudvikos ir Stanislovo Didžiulių viešojoje bibliotekoje. Bibliotekininkus pasitiko bibliotekos direktorius Romas Kutka, kuris šiltai sutiko kupiškėnus ir mielai papasakojo apie pavykusį įgyvendinti statybų projektą. Direktorius supažindinę su naujaja biblioteka, jos moderniomis, šviesiomis, patraukliomis erdvėmis, skyriais bei jų darbuotojais, Kupiškio viešosios bibliotekos direktoriai Daivai Bubulieniai palinkėjo taip pat gražios, atrenovuotos bibliotekos Kupiškyje. Bibliotekininkai dar apsilankė aukščiausioje Lietuvoje Anykščių Švento Apaštalo evangelisto Mato bažnyčioje, iš kurios pakilo ir į apžvalgos bokštą. Taip pat aplankė Anykščių koplyčią, Pasaulio anykštėnų kūrybos centrą ir Anykščių sakralinio meno centro Angelų muziejų, kuriam savo sukauptą angelų kolekciją padovanojo kultūrininkė Beatričė Kleizaitė Vasaris. Pirmąją bibliotekų savaitės dieną Kupiškio viešosios bibliotekos darbuotojai lankytojus pasitiko lauke. Biblioteka kasdien laukia skaitytojų, o praėjusią savaitę ypatingai. Nacionalinė bibliotekų savaitė tai proga išryškinti ir plačiau pristatyti visuomenį įvairiapusę bibliotekų veiklą, paraginti lankytojus aktyviau naudotis tiek tradicinėmis, tiek naujomis skaitmeninėmis paslaugomis. Gražia tradicija tampa pirmąją minėto savaitės dieną paskirti gyvojo žodžio skambėjimui bibliotekų erdvėse. Šios 15-osios bibliotekų savaitės metu buvo skaitomos savo regionų, Aukštaitijos poetų eilėraštį atsiliepiant į etnografinių regionų metų aktualiją. Pirmąją bibliotekų savaitės dieną Kupiškio viešosios bibliotekos darbuotojai lankytojus pasitiko lauke, prie bibliotekos durų. Po direktorės Daivos Babulienės sveikinimo žodžio žvarbus vėjas vis dėlto suginė visus šventės dalyvius į salę. Visą šią savaitę, šį laikotarpį labai džiaugiuosi, kad Lietuvos visos bibliotekos savo skaitytojus, lankytojus kvies į įvairius renginius, į akcijas organizuotas, į parodas, įvairius susitikimus su rašytojais. Taigi, mylime jūs, lankykite mūsų bibliotekas, mes tikrai gyvename ir dirbame jums, mėlieji. Renginį pradėjo Kupiškio vaikų lopšelio darželio Obelėlė moterų ansamblis Dainija, vadovaujamas Laimos Vaidilėnės. Kupiškio kraštas didžiuojasi pirmąją lietuviškai rašiusią moterimi poetę Uršulę Mošiūnaitę, gyvenusią ir kūrusią XIX amžiuje. Todėl pirmasis skaitinys buvo šios poetės eilėraštis Pradžia pavasario, kurį perskaitė Eugenija Urbonenė. Tartum išmėga upas nubūda ir kuo greičiausiai veikti sujuda. Vilnius varpatai uždami plaukia, skubinas baga tartum kašaukia. Bėgimai savo doros toronį, visi upelį užmoka donį. Ladus toriausių rytis išgriauna, naša ir grūda, ku tik pagauna. Sniegus ir maurus iš visur plaudžia, katrie paršalti žemalai spaudžia. Nuboli šoknis rugėlių godos, džiaugės nustumino štuno bodos. Ir viversėlis, kaip tik išvydo, savo giesmą linksmai pragydo. Visiems apsako pavasarėlį, iš toli kviečia žiednų paukštelį. Pimpas atskrydį kimsyną atklykia, lavenį kuntis pulkuoja krykia. Niekas nesproksta, niekas nedyksta, baletų šilta ladai nenyksta. Eilėraščių pynė toliau literatų klubo Levens balsai nariai, trečiojo amžiaus universiteto klausytojai Regina Baltrūnenė, Eugenija Katauskienė, Milda Eleonora Vaižmužienė, Aldona Raišienė, Aldona Slavickienė, Eugenija Urbonenė. Tai žydėjo sodas lyg pod kiemo vartų, sodidienio snopas piškėjo du kartų, vos ant medžio du gandrai kalano, kol gimtoj sodyboj tėveliai gyvano. O dabar baloja trobesiai apmyrį, piktas vėjas bloško atplaštų lunginį, lungo žiburėlė nipidį nebašviečia ir užeiti gryčio niekas nebakviečia. Trauklapiai sužėla ant pirti takėlis, tik prie durų supas varinis varpėlis, prie klatės jurginį užmiršo žydatų, numirus sodybą, kur graudumų datų. Taip nieko neturiu, ką jums palikt galėčiau. Gal giesmę vyturių, kvepėjimą aviečių, pakrantės lengva banga. Lietučia bar bar bar, ar tėviškėlės langą, kurį sapnuoju dar. Gal saulę jums palikti, naktie žvaigždėtą dangų, gal viltį susitikti, ar meilė žodį brangų. Man niekas nepriklauso, aš nieko neturiu. Širdelė tuksi, klausos padangės ryturių ir lengva pasidaro, galiu išeiti be rašto. Jau durys atsidaro į paslaptį be krašto. Aš nevertas švelnių tavo žodžių, nei to ežero pilno žvaigždžių. Aš toks vienas, velnioniškai vienas, pasiilgęs aušrinėje sodžiaus giedorių kaičių. Aš nevertas, dar daug ko nevertas, amžinai neramus. Ir ne vieną tave aš prisimenu kartais, kai brendu naktimi į tuščius ir nelaukiančius šaltus namus. Tu tyra ir šviesi, kaip Oginskio krūtus polonezas. Tu pabūk dar, pabūk ilgesį, klainė ugnelė neišblėsus. Kupiškio kultūros centro direktorė Jolita Janušonienė ir režisierė Vilija Morkūnaitė skaitė savo pasirinktus poetus. Literatai dar skaitė ir savo kūrybos eilės. Žiedais prarengiai su vėlių, kai sukosi visos planetos, dėsningų visatos keliu, siauručiais rėmelius poeto, ramiai nušlepėti negaliu. Vilioja, vežimasis greitais, sidabro naktų giluma, dienovidžio saulė įkaitus ir jai panaši Rima. Gyvenimas mano, dėgymas, troškimas toliau ir daugiau, bet laukia vienodas likimas. Kažkur pasakysiu, baigiau. Kas atvedė tave, jaunasis trubadūrė, nuo domų lyg Dunojaus mėlyno. Ir kaip keistai čia skundžiasi bandūra, lyg paukštis, kuris į pietus pasivėlino. Bet ar suprasta daina sotus pasipuošė, jų badas niekad nekankino. Pažvelgs į atlapą krūtinę, mes tau grašį, kam rūpi dainos valkatos vaikino. O aš tau pritariu, tu sakalo akis pakėliai, nudegęs veidą šypso lyg žara vakarė. Nustebęs tu sustingai valandėlę, dėkingas man, už širdį ar už varį. Neatsiliko ir bibliotekos darbuotojos Daiva Bubulienė, Lina Matiukaitė, Ruta Vilkienė, Janina Širvinskienė. Renginyje skambėjo Pauliaus Širvio, Valdo Kukulo, Elenos Mėsginaitės, Zitos Lukošiūtės, Jono Balaičio, Antano Mackevičiaus, Rimos Tančikienės, Alio Barbieriaus ir kitų poetų eilės. Kada jis toimų dviejims totalą, svaigau nuo tavo žodžių gūsio, un uosinių lintų tiltalio, laikiai tvirtai, judau, negriusiu. Prie mano tėviškės upėlės, vėl įsiliejęs iš kruntų, likščiau tiesų pasitiltalės, tik nebetas kitų lintų. Jau žodžiai nebetiek svaigina, vis tiek sakau, laikyk tvirtai, nus ir negėram dabar vyno, čia juk sraunus vanduo, matai? Po Aukštaitijos klidinu dangum, žinau, į nieką jau nebeiškeisiu. O kelias, jei išves, tai laikinai. Todėl pavasarį sodinsiu bulves, o rudenį kaip visada nukasiu. Tarytum čia gyvenimo prasmė. Čiaunai, po Aukštaitijos žvaigždėmis mane užeina aplankyti strazdelis, kai žiemą jau parapiją užpusto. Užeitų kartais ir vienas žindys, bet jis per daug mylėjo savo rožę, o aš esu ne rožė, aš ne ta. Eilėraščių posmus keitė dainijos atliekamos melodijos. Kada same drauge dėkoju, nes jų Po renginio visi dalyviai vaišinosi žolelių arbata. Antrą kartą rengiamuose Tarptautinio olimpinio komiteto solidarumo programos finansuotose mokymuose dalyvavo Kupiškio Kauno kultūros ir sporto centro direktorė Laimutė Šližauskėnė. Didžioji dalis mokymų buvo skirti praktinėms užduotims ir koncentravosi ne į bendras vadybos žinias, o būtent į sporto vadybą. Dalyviai turėjo galimybę apie sporto mediciną ir dopingo kontrolę išgirsti iš pačių buvusių profesionalių sportininkų. Taip pat turėjo progos pabendrauti neformalioje aplinkoje, pasidalinti savo ugdymo mokykloje taikomą praktiką bei idėjomis. Mokymų metu dalyviai buvo suskirstyti į grupes ir vykdė praktinės užduotis. Nuo skirtos pirmos užduoties temos komandoms prigijo ir pavadinimai – taksistai, personalas ir stručiai. Laimutė Šližauskėnė pateko į stručių komandą, kuri geriausiai įvykdė praktinės užduotis. Tarptautinio olimpinio komiteto prezidentė Daina Gudzinevičiūtė kursų dalyviams įteikė diplomus su šio komiteto vadovo Tomo Bacho parašais ir specialius prizus už geriausiai atliktas praktinės užduotis. Seimo narys istorikas Arvydas Anušauskas Kupiškio viešojoje bibliotekoje pristatė naujausią savo knygą KGB visiškai slaptai. Kupiškio viešojoje bibliotekoje naujausią savo knygą KGB visiškai slaptai pristatė Lietuvos Respublikos Seimo narys istorikas daktaras Arvydas Anušauskas. Svečias yra beveik 30 knygų autorius, bendraautorius ir sudarytojas. Mokslinių tyrinėjimų sritis – Lietuvos 20-ojo amžiaus istorija, teroras, genocidas, slaptųjų tarnybų istorija. Knygos autorių pristatė Kupiškio viešosios bibliotekos direktorės pavaduotoja Elena Mėsginaitė. Arvydas Anušauskas teigia, kad 1954–1991 metais Lietuvoje veikusi KGB pagrįstai asocijuojasi su represijomis ir psichiatrinė prievarta, kankinimais ir užsakytomis žmogžudystėmis, laiškų tikrinimu ir masinių agentų verbavimu. KGB dirbo be jokio įstatymo, nebuvo jokios kontrolės, Lietuvoje niekam neatsiskaitė, tik aukščiausiams komunistų partijos vadovams Maskvoje. Oficialiai KGB nustojo egzistuoti kaip struktūra Lietuvoje, kitos valstybės struktūra. 1991 metų spalio pabaigoje pačioje, spalio 29 dieną. O realiai jų galimybės likvidavo po kovo 11-osios aukščiausia taryba priimdama reikalingus įstatymus. Tai yra, uždrausdama teikti priedangos dokumentus vidaus reikalų ministerijai, tam pačiam Marijonui Misikonė. Nu, gyvenimo paradoksas. Uždrausdama teikti bet kokias paslaugas asmenų sekimui, ryšio ministerijai. Prokuratūra uždrausdama su KGB bet kokias baudžiamasias ir nebaudžiamasias bylas vesti. Ir taip toliau. Ir KGB atsidūrė tokioje erdvėje, kai agentai pradėjo bėgti, 100 darbuotojų mostelė iš karto pareiškimus padavė, tai buvo 90-ieji metai. Ir tavo sutrikdyta KGB struktūra, nu, egzistavo iki 91 metų spalio pabaigos. Šiaip jau užverbuotų asmenų iki 25 metų skaičius buvo pats mažiausias. Didžiausias buvo vidurkis, vidutinis amžius užverbuoto agento tuo metu buvo 35 metų. Tai yra žmogus jau dirbantis, turintis kažkokias pareigas ir taip toliau. Galimybės kažką veikti, kažkokią gauti informaciją. Dabar, aišku, praėjo nuo tų laikų beveik 25 metai, tai žinoma, atitinkamai senstelio ir agentūra, kuri buvo, nes kalbama, tai vat liustracijos procesas davė kokios naudos ar nedavė. Turiu pasakyti, kad davė ir neginčiamai, davė tie tarptų 1,5 tūkstančio prisipažinusių asmenų prieš 15 metų. Buvo 100 docentų ir profesorių ir akademikų. Buvo 50 kunigų. Ir turiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, kunigų atveju tai buvo lubos. Tai tiek jų ir tebuvo iš viso. Nes taip jau ir buvo susitarta su tuometiniais bažnyčios hierarchais, kad vis tik tai visi kunigai, kurie iš principo žinomi, būtų paskatinti ateiti ir oficialiai prisipažinti, nors jie galėjo tik savo bažnytinėje vadovybėje, bet taip jau buvo. Agentų, aišku, buvo ne tik tarp kunigų, buvo tarp pastorių, tarp sentikių, tarp stačiatikių, tai kalbos nėra, tarp visų religinių bendruomenių. Bet pabrėšiu, šiuo atveju katalikų bažnyčia bent jau nuosekliai atliko tą iliustraciją savo struktūroje. O šiaip kiti patys įvairiausi žmonės, ir vyresnio amžiaus, ir jaunesni, kurie dar norėjo dirbti valstybės struktūrose, nes po iliustracijos tik tai yra žinomi du atvejai, kai tie žmonės mėgino eiti į politiką ir buvo jų duomenys paviešinti, kiti net nemėgino eiti į politiką. Tarp tų, kuriuos svarstė iliustracijos komisija, tai apie 650 bylų dar neprisipažinusių agentų, apie 50, tai yra kažkur 10 buvo pripažinti bendradarbiausiais. Bet įdomu tai, kad iš šitos kategorijos į politiką norėjo eiti labai daug. Labai didelis skaičius. Tačiau, ne visiems pasisekė, bet kai kas yra. Ir dar kitas dalykas, ko mes ir prieš 15 metų nežinojom, nes nebuvom ištyrę šitos struktūros iki galo, kad jie turėjo ne tik oficialius agentus, kurie veikė tuo metu, bet ir neoficialius, kurie buvo numatyti ypatingajam periodui. Ir darbuotojai, būsimieji, tai vadinamieji rezervo karininkai. Rezervas ypatingam periodui, agentai ypatingam periodui. Jų skaičius buvo didžiulis. Kodėl? Karo metų struktūrose numatyta KGB turėti ne 1,5 tūkstančio, o 2,5 tūkstančio darbuotojų. Žinant, kad dalis agentų bus mobilizuoti į kariuomenę, todėl numatyti agentai ypatingam periodui. Dar papildomai 3,5 tūkstančio žmonių. Tai ne viską mes žinojom ir prieš 15 metų. Aš informaciją knygai rinkau 25 metus, rašiau pastaruosius, žiemą rašiau 3 mėnesius. Archyve man, tiesą sakant, neteko būti, visa medžiaga iš mano asmeninio archyvo. Archyvuose aš dirbau anksčiau. Dabar neturiu galimybės tiesiog dėl laiko stokos lankytis archyvuose, dėl to dirbau su ta medžiaga, kurią buvau sukaupęs pačiam archyve, nes fiziškai man teko tvarkyti visas bylas ir kaupiau, aišku, informaciją visą apibendrintą, pačią geriausią, ko kiti neturėjo galimybės daryti savo laiku. Už tai tas medžiagos kaupimas išties užtruko. Autorius savo pasakojimą apie KGB vadovus, smogikus, agentus, įvairias veikloje naudotas psichotropinės ir kitas specialiasias priemonės, apie tų laikmečių pažangę techniką sekimo būdus iliustravo nuotraukomis ir pavyzdžiais. Specialiai užsieniečiams sekti Vilniuje buvo pastatytas viešbutis Neringa. Jame veikia ir labai populiari kavinė. Kiekviename viešbučio kambaryje ir prie daugelio kavinukės staliukų buvo įmontuota pasiklausimo įranga, vadinamos blakės. KGB skyriai veikia visose rajonuose. Kupiškyje galėjo būti užverbuota apie 60–70 agentų. Lietuvoje kiekvienais metais KGB panaudodavo apie 2 milijonus rublių tik žmonių sekimui. Nemažai žinomų žmonių neatsispyrė KGB pagundoms ir buvo užverbuoti. Arvydas Anušauskas savo naujausią knygą su autografu padovanojo visiems kupiškėnams skaitytojams. Kupiškio rajono jaunieji imtynininkai dalyvavo atvirose Panevėžio miesto graikų romėnų imtynių pirmenybėse. Be panevėžiečių ir kupiškėnų dalyvavo imtynininkai iš Anykščių, Troškūnų, Kuršėnų ir Gruzdžių Šiaulių rajonų. Geriausiai pirmenybėse pasirodė Darius Dragauskas svorio kategorijoje iki 35 kg. Jis įveikė 5 varžovus ir iškovojo nugalėtojo taurę ir aukso medalį. Pirmenybių sidabro medalius iškovojo Gedrimas Jenonis iki 63 kg. Ir Emilis Abdullaev svorio kategorijoje iki 58 kg. Bronzos medaliais buvo apdovanoti Lukas Ulkė svorio kategorijoje iki 32 kg ir Jonas Jackevičius svorio kategorijoje iki 58 kg. Rajono krepšinio pirmenybių čempionais tapo Kupiškio sporto centro Dovalda pirmos komandos krepšininkai. turime naujus Kupiškio rajono krepšinio pirmenybių čempionus. Jais tapo Kupiškio kultūros ir sporto centro vienas Dovalda krepšininkai. Finaliai įveikė pernai metų nugalėtojus Kupiškėnų krepšininkus. Jau prieš čempionato pradžią daugelis pagrindiniais favoritais įvardino būtent šias dvi komandas. Todėl visi tikėjosi atkaklaus finalo, kuriame nugalėtojas paaiškės galbūt tik paskutinėmis akimirkomis. Deja, bet šiuo aspektu žiūrovams teko nusivilti. Abi rungtynes laimėję Kupiškio kultūros ir sporto centro vienas Dovalda krepšininkai netikėtai lengvai iškovojo nugalėtojų taurę. Jau pačioje pirmųjų rungtynių pradžioje moksleiviai kibo kupiškėnams į atlapus. 3 Aivaro Kručio dėjimai pačioje rungtynių pradžioje užvedė Dovaldos krepšininkus ir jų sirgalius bei pasnidė kupiškėnus į gilų knockdowną. Pirmą kėlinį sporto mokyklos pirmoji komanda laimėjo net 30-13 ir toliau neplanavo mažinti apsukų. Lyg to būtų negana, pirmajame kėlinyje traumą gavo Kupiškėnų centro puolėjas Andrius Žilinskas, kuris daugiau nebepakilo nuo suolo šioje finalo serijoje. Antro kėlinio pradžioje sporto mokyklos auklėtiniai toliau su didžiulė energija tiesiog dominavo aikštelėje. Taip įsaugindami turimą persvarą ir tik antrojo kėlinio pusėje kupiškėnams pavyko kiek prabusti ir aplyginti žaidimą. Prieš didžiąją pertrauką švieslentė rodė tokius skaičius – 47-32 Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro vienas Dovalda naudai. Trečią kėlinį kupiškėnai pradėjo žaisti kitokį žaidimą. Kantriai neskubėdami rengė sėkmingas atakas, o kas svarbiausia sėkmingai gynėsi prieš Dovaldos lyderį Aivarą Kručą, kuris pirmojoje rungtynių pusėje aikštelėje darė ką norėjo ir tiesiog į neviltį varė kupiškėnų komandą. Per trečią kėlinį kupiškėnai leido moksleiviams įmesti vos 13 taškų, o po trijų kėlinių rezultatas buvo 60-49 vis dar moksleivių naudai. Ir kai jau atrodė, kad intriga grįžta į rungtynes, sporto mokyklos vienas vaikinai tarsi įjungė aukštesnę pavarą ketvirtajame kėlinyje, taip sugriaudami visą kupiškėnų įdėtą darbą vejantis varžovus. Jauni, energingi Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro vienas Dovalda krepšininkai ketvirtajame kėlinyje buvo kur kas šviežesni už kupiškėnus, kurie visas rungtynes rėmėsi vos 6 pagrindiniais savo krepšininkais ir matyt pritrūko jėgų rungtynių pabaigoje. Tad pirmosios rungtynės baigėsi rezultatu 78-55. Rezultatyviausiai Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro vienas Dovalda gretose žaidė Aivaras Kručas 29 taškai, Giedrius Racevičius 13 taškų, Ernestas Umbra 10 taškų. Rezultatyviausiai Kupiškėnų gretose žaidė Deividas Greikėnas 18, Andrius Vylys 17, Nerijus Dirse 9 taškai. 23 taškų skirtumas nepaliko daug vilčių Kupiškėnų vyrams antrosiuose rungtynėse. Buvo įtemptas, įdomus krepšinio metai. Mes sunkiai, manyčiau, kad sunkiai mes dirbome. Dalyvavome daug turnyrų, tame tarpe ir Lietuvos čempionate. Su berniukais antram divizionė užėmėme 3 vietą. 5-6 berniukų dalyvavo vyrų atstovavo rinkiniai. Nu ir manyčiau, kad įdomus buvo Kupiškio miesto rajono čempionatas. Nu, ir manyčiau, kad laimėjo jaunystę prieš patirtį. Labai džiugu. Sportuoja jie 4-5 metai, sportuoja kartu, atvažinėja du rokiškėnai, kurie sustiprina mūsų komandą. Manyčiau, kad teisingą linkme einam, o tai pergalės įrodo, kad mes einam geru keliu. Lietuvos čempionate mes dalyvavom turnyre Kauno miesto, dar liko sužaisti po rungtynių ir po to poilsis ir ruošimės kitų metų čempionatui. Nors antrosios rungtynės vyko kiek ilgiau, tačiau kupiškėnams į priekį išsiveršti niekaip nepavykdavo, o visas rungtynės pirmavę Dovaldos krepšininkai šventė pergalę ir antrosiose finalo rungtynėse 97-88. Rezultatyviausiai Dovalda gretose žaidė Ernestas Umbra 27 taškai, Giedrius Radzevičius 23, Aivaras Kručas ir Andrius Nečionis po 17 taškų. Rezultatyviausiai kupiškėnų gretose žaidė Deividas Greikėnas 37 taškai, Andrius Vylys 17, Nerijus Dirse 15 taškų. Sveikinu, labai malonu, kad esat labai aktyvus, susirenkat, sugrįžtat, paukojat savaitgalius ir galbūt kas vyresnė jau poilsi su šeimom ir atiduoda duoklę Kupiškio krepšiniui. Be galo malonu matyti, kad tiek yra išugdyta talentingų, gabių krepšininkų mūsų Kupiškyje. Linkiu visiems sėkmės, pailsėti per vasarą ir susitikti vėl rudenį naujose pirmenybėse. Iš karto po finalo buvo apdovanotos visos prizininkų komandos. Trečioji vieta Narijantos komandai, antroji vieta atiteko kupiškėnams ir pirmąją vietą iškovojo Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro pirmoji Dovaldos komanda. Išrinktas simbolinis turnyro geriausių krepšininkų penketas. Į jį pateko Saulius Likša iš Subačiaus, Aivaras Kručius iš Dovaldos komandos, Giedrius Racevičius taip pat iš Dovaldos komandos, Ričardas Nacius Narijantos komandos, Deividas Greikėnas Kupiškėnų komandos. Prieš pirmenybių finalą vyko tritaškių konkursas. Kiekviena komanda galėjo deleguoti po 2 krepšininkus. Paaiškėjo, kad geriausi snaiperiai yra Kupiškėnų komandoje. Abu šios komandos krepšininkai Rytis Garuckas ir Deividas Greikėnas įmetė po 16 taškų, taip palikdami visus varžovus už savęs. Per papildomą metimų seriją geriau pasirodė Deividas Greikėnas, kuris aplenkė pernai metų šio turnyro nugalėtoją ir savo komandos draugą Rytį Garucką. Of pale green and gray, nowhere in the suburbs, in the cold light of day, there in the midst of it, so alive and alone, words support like bone, dreaming of murder Sea Street. Per vieną akimirką žmonės Nepale neteko visko, ką turėjo, ką mes turime – namų, tėvų, vaikų. Jūs galite jiems padėti skambindami numeriu 1405 arba siūskite SMS žinutę tuo pačiu numeriu įrašę 1405. Paaukokite 1,45 €. Jeigu norite paaukoti didesnę sumą, užeikite į portalą aukok.lt. Ačiū. Džiugu kartu su jumis pasidžiaugti, kad Skapiškio pienių festivalis šiais, tai yra 2015 ir 2017 metais, yra pripažintas tęstiniu prioritetiniu Lietuvos renginiu. Tai jeigu mus šitaip myli Lietuva, tai ir visus mylimus kupiškėnus norisi pakviesti į šį sielą stiprinantį renginį. Gegužės 22–24 dienomis Skapiškio kultūros namuose. 22 dieną 18 valandą sugrįžimas į teberemontuojamus Skapiškio kultūros namus, kadangi beremontuojant mūsų patalpas praėjo ir Donelaičio, ir teatro metai, tai Skapiškio teatras Tebulė ir teatras Kukų skapiškėnam parodys dar jiems nematytą kūrinį Donelaičio Pavasario linksmybės. Ta patį vakarą apšoks sceną ir apgros sceną Skapiškio kapela Mituva ir paskui turim turėti labai linksmą vakaronę su nešpietnais bernais. Jau tą vakarą bus atvažiavę nemažai teatro kolektyvų ir kita išauštanti 23 gegužės bus pasipuošusi gražiais teatriniais darbais. Matysime Klaipėdos teatrą Aušra ir socialinę temą gražų spektaklį Rūbinė. Taip pat naujausias Skapiškio vaikų ir jaunimo teatro studijos Kukų kūrinį pagal sruogą Aitvaras teisėjas. Mūsų laukia gražus, jautrus susitikimas su Vytautu Landsbergiu jaunesniuoju, kuris šį kartą kalbės su žiūrovais ir su dalyviais festivalio 2 temom. Pirmoji tema, tai pirmoji popietė bus skirta stiprinti mūsų visų dvasiom, tai prevencinis susitikimas prieš savižudybės. Antroji bus vakarop. Pristatys Vytautas Landsbergis savo naujausią filmą, kuris bus rodomas Lietuvoje pirmoji vietoje, čia bus kaip ir perbėga. Tai apie mergaitę su negalia Vainetą, kuri piešia kojomis. Ir mūsų visų džiaugsmui dalyvaus ir pati Vaineta ir pristatysime jos parodą. Ta pačia diena savo naują darbą premjerą atveža Vilniaus kultūros centro teatro studija Elementorius su spektakliu Eglė Žalčių karalienė. Ir tą vakarą dar turėsime ir profesionalų teatro kolektyvą iš Vilniaus atviro rato spektaklį Va Bank pagal klasiko Čechovo pjesę Meška. Vakare mus linksmins ir mūsų sielas taurins grupė iš Baltarusijos Lambardas. Tai taip gražiai laužų sūkury ir laužų ugnies šviesoje pasibaigs 23 diena, o 24 diena taip pat yra labai pilna gražių teatrinių darbų. Ignalinos teatro studija iki, svečiai iš Lenkijos kultūros centro, su lėlių spektakliu Gyvatė. Taip pat tą dieną turėsime ir nacionalinio dramos teatro spektaklį, monospektaklį Birutės Mar Meilužis. Ir dar kartelį nuoširdžiai kviečiu visus stiprinti savo sielas teatrinėme festivalyje Skapiškyje Pienių medus gegužės 22–24 dienomis. Kupiškyje 12 kartą birželio 5–6 dienomis vyks atviras Baltijos šalių ir Europos jaunimo taurės triatlono čempionatas. Varžybų atidarimas birželio 5 dieną, penktadienį 19 val. Kupiškio kultūros centre. Dalyvauja visų šalių atstovai. Birželio 6 dieną, šeštadienį, prie Kupiškio Marių Aukštupėnų poilsiavietės 10 val. Varžybų pradžia. 12:30 startuos Europos jaunimo taurės sportininkai. 15 val. Atviro Baltijos šalių triatlono standartinės distancijos dalyvių startas. 18 val. Elito ir jaunimo grupių apdovanojimai. 18:40 paskutinis ketvirtas startas. Nuo 19 val. Koncertas, diskoteka ir pirmo starto apdovanojimai. 21:30 ketvirto starto apdovanojimai, 23:30 šventinis fejerverkas. Kupiškio kultūros centras kviečia. Gegužės 13 dieną, trečiadienį 18 val. Didžiojoje salėje naujasis teatras iš Vilniaus pristato Tenese Williams dviejų dalių tragikomediją Stiklinis žvėrynas. Spektaklio trukmė 2 valandos 15 minučių. Bileto kaina 6 €. Juos galima įsigyti internetu www.biletai.lt arba Kupiškio kultūros centro kasoje. Nuolaidos seniorams, studentams, scenos menų profesionalams, grupėms perkant 10 bilietų ir daugiau, moksleiviams bei neįgaliesiems 50%. Gegužės 24 dieną, sekmadienį 12 val. Kultūros centro Alizavos padalinyje vyks 8-oji kapelų šventė Nebus tikus vakarėlis. Renginys nemokamas. Geros nuotaikos ir gražios ateinančios savaitės. Sudie.